Labas vakaras, mėly krepšinio aistruoliai. CityB, imu ir važiuoju, jūs kviečia atvažiuoti į Uteną. Kandys uteniškiai vėl tą pačią duobę kasasi nuo rungtynių pradžios, bet tritaškių Juve šiandien neišgyvens. Keturis kartus prasižengė ir surinko -8 balus. Čia Krofordas karaliauja po krepšiu, gerai atitvertas jis. Krofordo sąskaitoje. Šulskis laisvas iš toli ir rezultatas lygus. Taip, Mirgėtis. Ir koks Krofordo perdavimas pasiekia. Vaida Čepukaitis nusimeta kamuolį Gintautui Motiejūnui. Tas padaryti nepavyksta, greitai išpuolį pasileidžia ir Juve. Vytautas Šulskis tęsia savo gerą pirmo kėlinį. Išlaikyti vis dar lygioje kovoje su Kauno Žalgiriu. O čia Augustinas Rubitas. Nepasiklydo. Skučas. Nieko nelaukęs. 3 taškai atsisuka į savo. Katastrofinis rezultatas per 14 minučių 9 klaidos. 3 taškai. Vaida Čepukaitė atmeta kamuolį Rokui Jokubaičiui. Šis turi daug laisvės ir šis metimas. Prognozavau Tomą Voką po MVP, o Rokas Jokubaitis užsivedinėja. Man atrodo, girdėjo. Prašo kamuolio Kupšas. Dar kartelį. Viskas paprasta. 2+1. 2+1, dar kartelį. Yra pranašumas. Na, dabar jau labai atsipūtęs. Čia Mindaugas Kupšas tikėjosi, kad toks paprastas perdavimukas praeis. Pono Matulį. Vokapas, 3 taškai, 15 taškas. Perima kamuolį Rokas Jokubaitis. Ir deda jį iš viršaus. Sakomasis mačas Panevėžyje. Martinas Gevinas baudos aikštelėje. Vaidas Čepukaitis liko už nugaros. Komandos jėgos senka jau plika akimi matyti. Rokas Jokubaitis, dar 2 taškai. Pavyzdys to, ką reiškia tas Aurimo Urbono atsidusimas. Rokas Jokubaitis. Gražiai pakartos. Transliacijos režisierius, Utenos Juventus gal ne taip efektingai, bet lygiai taip pat. Su kamuoliu paliko už nugaros Runkauską. Runkauskas dar ir už čia. Gali būti ataka. Jokubaitis Gebenui yra. Ir čia yra BetSafe LHL šio sezono rezultatyvi. Meta dar vis dėlto čia ir Gebenas į krepšį. Ir pataiko. Buvo pataikęs vos 1 tritaškį iš 10, dabar pataiko antrąjį. 116-80. Toks yra galutinis rungtynių rezultatas.